Mūsų oda yra labai švelni ir gležna, todėl turime ją rūpintis kaip ir kiekviena kita kūno dalimi. Šaltis, vėjas, kaitri saulė gali turėti neigiamą įtaką mūsų odai ir oda pradeda skeldėti, juntamas tempimas ar net skausmas. Parduotuvių lentynos perpildytos kietų ir skystų muilų įvairovė, o muilą dažnai renkamės ne visai apdairiai ir dėl laiko stokos neįsigiliname į jo sudėtį. Patiko kvapas ir spalva, o dar jeigu ir nuolaida šiuo metu taikoma, ir prekė bemat jau mūsų pirkinių krepšelyje. Ir nesvarbu, jog ten smulkiu šriftu etiketėje vardinami įvairiausi chemikalai, konservantai, neaiškios kilmės dažikliai ir kvapikliai, kurie ilgainiui neaišku kokią įtaką turės mūsų odai ar net visam organizmui. Tad reiktų būti labiau išrankiems, renkantis tokias kūno priežiūros priemonės kaip muilas. O dar geriau išmokti jas pasigaminti patiems. Todėl mes jums siūlome išbandyti šį šiek tiek laiko ir kantrybės reikalaujantį natūralaus muilo gaminimo ritualą. Jau nuo neatmenamų laikų žmonės kūno švarinimui naudoja muilus. Pasakojama, kad prie Sapo kalno papėdėje tryškusio šaltinio moteris rūbus skalbdavo kažin kokia gličia putojančia mase. Tai ir buvo pirmasis muilas. Pamažu žmonės įspėjo jo paslaptį. Jis susidarydavo iš taukų išsilydžiusių per aukojimus kalno viršūnėje, kurie sureaguodavo su ugnikalnio išmestais ir nugulusiais kalno pašlaitėje pelenais. Kassyk žmonės vis daugiau atrasdavo naujų būdų ir galimybių, kaip pagaminti kuo švelnesnį, kvapnesnį ir išvaizdesnį muilą. Visa tai jau dvelkia alchemija, mistika ir paslaptimi. Kamegi slypi tas paslaptingumas? Ogi aliejų įvairovėje, jų skirtingų poveikių odai, jų proporcijose su kitais ingredientais ir vandeniu. Kaip ir kiekvienas senasis amatas, muilo gaminimas turėjo savas tradicijas skirtingose žemės regionuose, kurios palaipsniui tapo prieinamos vis didesniai visuomenės grupiai. Tačioje video pamokoje jūs išmoksite pasigaminti natūralų muilą be jokių sintetinių priedų. Jūs pasigaminsite 2 skirtingų kvapų, savybių ir atspalvių muilus. Vieno muilo svoris bus 100 gramų. Muilus gaminsime iš skaidrios ir baltos muilo bazės. Muilo ingredientus – nerafinuotus natūralius augalinius aliejus, maistinius dažus, mineralinius pigmentus, eterinius aliejus ir džiovintus žiedlapius – jūs išsirinksite patys mūsų puslapyje užsakydami muilo gamybos priemonių rinkinį. O prieš išsirenkant ingredientus apie jų poveikį ir naudą galėsite pasiskaityti mūsų paruoštose informaciniuose failuose. Jūs įsitikinsite, kad tai nesudėtingas bei malonus užsiėmimas, tinkantis ir vaikams, ir suaugusiems. Jūsų pačių pagamintas rankų darbo muilas taps puikia dovana artimiesiems bei draugams bet kokia proga. O pagal šioje video pamokoje pateiktus gamybos metodus ir instrukcijas, jūs vėliau galėsite kurti muilus savo ir artimiesiems savarankiškai, keisdami jų ingredientus pagal savo poreikį. Šią ir kitas video pamokas rasite parduotuvė.artoteka.lt. Čia siekiant taupyti jūsų laiką, taip pat siūlome įsigyti pilnai sukomplektuotus priemonių rinkinius.